5 taškus savo komandai. 78-65. Donatas Zavackas iš 3 taškų zonos taiklus metimas ir 18 Donato Zavacko taškas. Šis tolimas metimas didina Šiaulių persvarą iki 16. 81-65. Na, dviem taškais vėl pavyksta atsakyti Jamesui Jonesui. Kiek aptirbdam Šiaulių komandos persvarą. Tačiau panašu, jog Šiauliai pergalingo pranašumo iš savo rankų išleisti jau neturėtų. O kad ir kaip prastai jie rungtyniautų per tą likusį laiką. Bejotina, ar varžovai dar turi tiek jėgų ir apskritai tiek potencialo, kad sukurtų kažką panašaus į stebuklą šios dienos rungtynėse. Nors štai dar viena nesėkminga Šiaulių ataka ir vėl kamuolys atitenka Guildford Heat komandai. Kita šeštadienį jau per pagrindinį pirmąjį Lietuvos televizijos kanalą SEP BBL čempionato rungtynės iš Kauno. Žalgiris prieš Ventspils. O prieš tai ketvirtadienį moterų Eurolyga per antrąją Lietuvos televizijos programą. Nuo varžovų rankų kamuolys palieka aikštę, Šiauliai apsigina ir dabar juos nuo vis realesnės pergalės skiria jau tik tai 2 minutės ir 11 sekundžių. Gediminas Maceina pereina į varžovo aikštės pusę. Donatas Zavackas prieš Tomį Dorsį, perdavimas Aurelijui Žukauskui, tačiau jis ne šiaip savo, turiu atsiprašau, Sauliui Kuzminskui, jis nepagauna kamuolio ne todėl, jog būtų blogas perdavimas, jį tiesiog prilaikė. Besiveržinti į baudos aikštelę. Vienas iš Heat komandos žaidėjų, Danielis Gilbertas. Ketvirtoji pražanga Heat ekipai. Šiauliai protęs ataką. Bet nebuvo paleistas atakos laikrodis. 24 sekundės. Dar turi Šiauliai. Gediminas Maceina. Puikus perdavimas prie Kevičiui. Pastarasis vis tik ryžosi numesti kamuolį arčiau krepšio. Nors turėjo galimybę gal ir pats pabandyti mesti iš 3 taškų zonos. Jonas Notley perdavimas Gilbertui. Pusantros minutės iki Šiaulių komandos pergalės. O Donatas Zavackas švariai gesina Danielio Gilberto ataką. Šiauliai skuba į priekį. Maceina, Ruikis ir stapteli. Matydami, jog varžovai beveik visi jau suspėjo sugrįžti į savo aikštės pusę. Mantas Ruikis užtenka akimirkos, kad būtų pasiruošti atakai šis krepšininkas ir dar kartą tritaškių metimų baudžia savo priešininkus ir štai taip, sėkmingai baigdami dvikovą, Šiauliai turi vėl beveik tą rekordinę persvarą. Dabar jie pirmauja 84-67. Ir vėl tą persvarą tirpdo dvitaškių nepailstantis Tony Dorsey, kuris pagal pelnomus taškus jau pasivijo. 5 pražangas gavusi Michaelą Martiną, buvo šie krepšininkai yra surinkę po 17 taškų. Saulius Kuzminskas, jam per rankas kerta Jamesas Jonesas, kuriam ir fiksuojama asmeninė pražanga. Kuzminskas tos prie baudų metimo linijos. Nu, liko žaisti 46 sekundės. Šiaulių komandos sirgaliai, triukšmingiausia. Publikos dalis jau visai ramiai, drąsiai ir užtikrintai traukė savo pergalės dainą. Mes laimėjom. Šiauliai laimėjo, iškovojo antrąją pergalę. Ir kokie bus jų vieta po ketvirtojo turo paaiškės jau pasibaigus kitoms dviems iš šios grupės rungtynėms. Tačiau aišku, jog blogesnė ji tikrai nebus. Paskutinės 35 šių rungtynių sekundės. Na ir Tony Dorsey dar kartą mažina skirtumą pataikymų iš toli ir mažina Šiaulių komandos pranašumą iki 13 taškų. Gediminas Maceina. Spaustas iš dviejų varžovų. Klysta Šiaulių komandos žaidėjas ir Robertas Funsai taip pat pabaigos gali laikyti kamuolį. Guildford Heat krepšininkai Jamesas Jonesas. Matyt dabar padės užmušinėti sekundės.
paskutinės sekundės iki rungtynių pabaigos. Ir klysta varžovai, šansas užbaigti kėlinį taiklių metimų ir neišnaudoja Jose Olivero, fiksuodamas rezultatą šios dienos rungtynėse. 80 lecijo iš Kauno sporto halės. Gero vakaro su Lietuvos televizija ir iki.